Kada sangraužos dalelytę sich vartojam Akkusativ, o kada Dativ linksniu. Zum Beispiel. Matote, kad aš esu pasidažiusi, ar ne? Ich habe mich geschminkt. Dabar, ką matote, kad esu pasidažiusi? Ich habe mir die Augen, die Wimpern und die Lippen geschminkt. Aš pasidažiau akis, blakstienas, lūpas. Ich habe mir auch die Backen geschminkt. Aš taip pat pasidažiau žandus. Ja? Taigi, jeigu mes sakom tik tai, kad pasidažiau, tai ich habe mich geschminkt. Jeigu mes pridedam papildomai ką, tada mich ir dich reikia vartoti mir ir dir, Dativ linksniu. Visi kiti nesikeičia. Sich, uns, euch lieka tokie patys.